vienas stikliuką duok. Tikrai neveikia nieko. Dėj. Duok nors vieną stikliuką. Nu, tikrai blogai man. Labai blogai. Tikrai du. Marko. Ką aš tai neturiu? Ne, baig. Nieko neišėjai. Maulaujau. Tai kokiu tu maulau, kiek nori? Na, kas aš tau, blėt, motina Teresė, blėt. Tik sakėjai, kad ne, aš ne motina Teresė, blėt. Nu, atsiprašau, blėt. Ką aš padarysiu, kad tokias niekada susikau? Tai ką aš tau galiu padėti? Nors alaus lašiuką, nors ką nors biskį, kad organizmą atnėjai. Nors ką, blėt. Pizdėt man. Kas čia jie? Davai, alus, galėt, gerk, nakum. Vidba, tai mane paliksi čia? Taip, taip. Tai palik dar vieną nakties karbonkę, kad tau pydavas. Nors kiek atsigerti, Vidba. Būk geras, maldauju. Nieko nebus, nakum, kad durnam, bet.